Sveiki, mėly draugai, YouTube'e dar negaliu kelti vieną dieną įrašų, prasina susispėjimus iš šio kanalo, bet noriu pasidžiaugti, kad vis dėlto, nors buvau susilaikiusi nuo skundų rašymo prieš Kauno miesto polikliniką ar gydytoją Ambrazaitytę, jie patys mane privertė. Na, aš suprantu, kad visko būna, pats gydytojas gali turėti kažkokių tai sveikatos problemų. Net ir psichologinių, kaip mes susidūrėme. Juk daugelis jūsų esate susidūrę su neadekvačiais gydytojais, kurie šneka visiškas nesąmonės. Aš ištisai susidurdavau. Ir man buvo susidaręs įspūdis, kad čia pas juos gaunasi kaip norma neadekvačios nesąmonės. Paskui pradėjau pastebėti sistemingą, neteisingą medicininių duomenų pildymą. Neadekvatų elgesį, bet tokį tyčinį. Ir tiesiog, kai tas pasikartojo, aš tik priminsiu, kas ten buvo per situaciją, kai pasikartojo dar kartą, nejučia rankos paėmė telefoną, nejučia nufilmavau. Kaip jinai ten paskui mane kaltino, kad tyčia ne provokacija, kad aš tyčia atėjau į medicinos konsultaciją, tyčia ją priverčiau, kad man darytų kardiogramą ir tyčia reikalavau, kad man ją paaiškintų, tyčia ne provokacija. Buvo... Aš neviešinau nieko, kol aš neišgirdau, ką jinai prirašė į medicinos sistemą apie mane. Aš žmogus su pūliniu ir dabar dar tas pūlinys bėga. Aš va šiuo metu einu vaistų, tam tikros liaudiškos medicinos rekomenduojamos Lietuvos vėžio instituto. Tai yra vaistas lidonijom, jisai yra nuo papilomas, bet jisai man susidaro įspūdis, stiprina kraują ir kovoja prieš įvairaus plataus masto virusus ir bakterijas, nes man sugeriant kursą visada palengvėdavo, nukrisdavo temperatūrą. Aš visą gyvenimą turėjau temperatūrą ir visi aiškino, kad čia nieko tokio. Tai nusimušiau nuo Ambrazaitytės, tai aš žmogus su pūliniu ir jinai parašė, kad aš agresyvi, aš ten vos painu, vos pakalbu, man tas pūlinys vėl kyla, antra dozė antibiotikų nepadeda. Dėl trečios aš dar nebuvau nusipirkus, mane kita gydytoja iškolioje. Aš juos filmuoti nenorėjau, aš jau buvau pavargus nuo viso to šau, kas ten tą dieną dėjosi. Bet kai išgirdau, kad aš agresyvi kablelis filmuoja telefonu, tada aš iškart ir paviešinau parodyti, kas čia agresyvus. Ir paskui, mėly followeriai, pastebėjo, kad gydytoja Ambrazaitytė be kaukės, pasivalo kaukė grindys. Tada užsideda. Kadangi Kauno miesto poliklinika atsisako pasakyti, kas atsitiko Ambrazaitytei, tik išlemeno, kad jinai nebedirba. Prisiminiau tokią normą, kaip mus gazdindavo, kad mes jeigu šachmatų varžybose netėvėsime kaukių, tai ne tiek man bus bauda, o šachmatų varžybų organizatoriams bus bauda. Dabar va, gal followerė paklius į kadrą, va čia yra viena aktyviausių mano followerė. Visą rudenį prafollowino mane ir ją neapsusuko. Va, aš tikiuosi nepažeidžiu jos teisų, bet jinai tai visiškai nepažeidžia, kad mane followino visur, kur aš einu. Čia va, užsifiksuoju, tokią followerę turiu. Jau net rokiečiai klausė, kas jie yra, bet aš negaliu uždrausti žmogui mane. Čia dabar tai čia atsitiktinumas, čia jinai gyvena šitą stotelį. Turguje tai nebūdavo jokio atsitiktinumo, pati aktyviausia ir dar jos dukra, followeriai mano. Įmeldžiau Dievo, kad nuimktų nuo manęs šitą nelaimę ir išklausė, susuko į stuburą, tai dabar susukta vis tiek followina. Bet kad šis pastebu. Oi! Nu gerai, grįžtam prie Ambrazaitytės. Tai kadangi jis taiga nusimuilino, kad jinai nebedirba ir atsit, ko tu čia rašinė, man pradėjo grasinti. Aš dabar raštų gavau grasinimu, kad aš perduotą už tyčią nenusikalstamą veiką. Tyčia kreipiuosi medicinos pagalbos. Tyčia darau provokaciją. Ateinu ir reikalauju man paskirtų metu kraujo tyrimą, kuris yra labai geras. Išskyrus vienas lėtinis rodmuo negeras, bet jisai greičiausiai rodo kraujo kovą su pūliniu. Vėlgi jiems yra negerai.
Nes Kauno miesto poliklinika nežinojo, ką reiškia šitas rodmuo. Aš visada įtariau, kad jis įrodo darinį ir organizmo kovą. Baltuosius kūnelius užkeltus, kad kovoja. Ir nuo tos kovos dėl to ir silpo. Bet kadangi kovoja, tai tą pūlinį ir išstuminėja. Ir ta cista išstumė ir pūlinį kovoja. Reiškia, organizmas stiprus yra, bet rodo labai užgamintą vieną rodmenį. Taip pat pradėjo gazdinti. Aš už filmavimą, kad aš užfiksavau, kad manęs paskirtų laiku nepriima. Esu perduota prokuratūrai, policijai, turbūt dar saugumui, dar NATO turbūt partneriam, kaip man grasindavo. Dėl to kažkurio momentu, aišku, pasidarė baisu, nes, nu, aš žinau, kur aš gyvenau, aš žinau, kad čia yra genocido teritorija, žinau, kad čia valdo modernizuota KGB. Ir pagal KGB metodikas, jeigu tu užpuolė pirmas, tu teisus. O jeigu tave užpuolė, tu nesiginė, jau tu atsijai automatiškai. Nu, vat reikia būti KGBistu, į jų mąstymą įeiti. Jau automatiškai esi neteisus, jeigu tu nori ramiai gyventi, va ten tą pūlinį, gydytis, knygas skaityti savo ramiai. Nes tas visas rašymas, siuntinėjimas, jisai siaubingai ištekina. Tai kodėl man tas pūlinis vėl bėga? Ir tai jie tyčia taip negražiai elgiasi. Jie tyčia puola, būdami šventos profesijos medikų atstovai, puola žmogų ir gali apskaičiuoti, kad nuo streso sukils susilpnės imunitetas, sukils pūlinys. Tai va, tai dabar norėjau tik tai pasakyti, kad gavau du laiškus. Aišku, viskas atplėšta, čia pilnu pajėgumu vyksta sekimas, paštas skaito, niekada neprisipažįsta, kad skaito. Atplėštas vokas, perskaitytas. Paštas kitoje gatvės pusėje nuo ambulatorijos. Kadangi kaukės nedėvėjimas yra pandemijos procedūrų nesilaikimas ir administracijos teisės pažeidimas, persiunčiama policijai. Ir policija tirs. Nes juokinga būtų, jeigu netirtų. Mus visus gazdino, kad mes autobuse, miškelėje nedėvim. O čia medikė. Aš po to sirgau kosuliu labai ilgai 6 savaites. Iš kur aš žinau, kuo aš ten sirgau. Jinaigi labai arti prie manęs glaudėsi. Žiūrinėjo ir be jokios kaukės. Aišku, čia galima dabar taip susukti. Dulkys dabar atšaukinėja pandemiją. Ai! Oi! Atsiprašau. Ir jie gali vėl čia kaip su gepasio bylo pasakyti, kad jau nebėra šitos situacijos. Tačiau tuo metu jinai buvo, jinai prilyginta marui šita liga. Šiandien žiūrėjau teisės aktus, tai yra ypatingai užkrečiama liga, kaip maras. Ir esant marui nesilaikyti jokių saugos priemonių, susigalvoju savo taisyklės. Aišku, kad veika yra administracinis nusižengimas. Nu taip apsukta, suprantat, nes įstaiga vis dėlto, tai tu įstaigos ten per daug nepratrauksi, bet administraciškai gali nuteisti. Tai vat labai norėtųsi pasižiūrėti, kaip Kauno miesto poliklinika, kur čia man ištisai grasino, kad mane perdavė už tyčinę nusikalstamą veiką lankymasi paskirtų metų konsultacijose, kaip jie išsisukinės dabar. Nes tai nėra pirma gydytoja, kuri be kaukės dirbo. Ginekologija irgi Veličkienė vasarą apie kaukį sėdėjo. Nu, bet aš supratau, nu karšta, nu prakaitas eina. Aš irgi esu tolerantiškas žmogus. Bet kai paskui, reiškia, esant tokiem įrodymam, šitaip naglai pulti ir sakyti, mes čia visi teisūs, mes jums neatsakysim apie tą kaukę, nes jinai nebedirba ir mes nebeatsakysim, kas jai nutiko. Nu, tai tada gerai, nu. Jeigu nebedirba, tai jūs esat atsakingi ir jūs atsakykite tada kaip įstaiga. Tai tiek.